Sveiki, čia Daiktiniai įrodymai, yra Šaidas Buklevičius, šios laidos autorius ir vedėjas. Darydamas tvarką namuose radau tokį keistą dalyką, kurių net nenutuokiau, kad dar turiu. Įsivaizduojate, radau DVD. Įrašyta DVD, jame filmas, kurį, jeigu nematėte, rekomenduoju visiems pažiūrėti, tai pripažintas antru geriausiu visų laikų Lenkijos kino filmu, tai yra Rankraštis rastas Saragosoje, Vaislavo Hieso filmas, kuris sukurtas pagal dar 19 amžiuje parašytas Jano Potockio romaną, kuris irgi taip pat vadinasi Rankraštis rastas Saragosoje. Filmas, kuriame maišosi įvairių žanrai, tai yra ir pikareska, ir gotika, ir kiti dalykai. O svarbiausia, tai yra personažai susitinka ir pasakoja vienas kitam istorijos, kuriuose atsiranda kiti personažai tose istorijose. Jie pasakoja naujas istorijos. Ir tos visos istorijos taip susipina, kad filmo pabaigoje tu žiūri ir nesupranti, ką tu pamatai, bet supranti, kad tau baisiai patiko. Bet tą istoriją pasakoju ne tam, kad norėčiau praplėsti jūsų kinematografinę akiratį ir parekomenduoti šitą filmą, nors tikrai rekomenduoju. Bet aš prisimenu, kaip jis atsirado mano videotekoje ar filmotekoje ar panašiai. Tai jis atsirado senais gudžiais laikais, kai nei jo kokie nors kino nuomoje galėjai įsigyti, nei normaliai nusipirkti. Aš netgi tiesą sakant, ieškojau legalios versijos, kad galėčiau parsiųsti ir to nebuvo. Ir žodžiu, aš ją siunčiausi per torrentus, jeigu prisimenu dar tokį fenomeną torrentais, nelegalų, aš jį siunčiausi 4 savaites, nes jį turėjo vienas žmogus per visą mūsų žydrąją planetą. Ir jis buvo labai užsukęs savo kranelį interneto, per jį ten sunkėsi keliais kilobaitais. Per valandą, žodžiu, Rankraštis Saragosoje iki manęs keliavo ilgai. Ir šie laikai atrodo tarsi yra visiškai kitokie. Vos ne ką nori, tą gali gauti. Bet vėlgi, ėjau pasižiūrėti ir taip, aš galiu užsisakyti DVD, aš galiu kai kur rasti, bet labai su tam tikromis sąlygomis irgi tą patį Rankraštis rastą Saragosoje ir vadinamą įstryminimo servisą, bet tai nėra taip paprasta. Vadinasi, kartais piratavimas, kaip nebūtų paradoksalu, gali būti vienintelė priemonė prisikasti prie kažkokio turinio. Ypač jeigu tas turinys yra labai retas. Na tai gerai, ar tai blogai, ar tai yra vis dar aktualu, ar tai yra retas reiškinys, ar tai vis dėlto masinis reiškinys. Apie tai kalbėsime su Domu Raibiu, kuris pageidavo būti pristatytas kaip transporto inžinierius, nors tai yra tik tai jo diplomas. Šiaip tai jis daugiau žinomas žmogus kaip ir komikas. Ir vienas iš nedaugelio komikų, kuris Lietuvoje stand-upose maišo ir muziką, ir tekstus. Ir neseniai jis parašė didelį įrašą feisbuke, kuris sutraukė apie 500 žmonių įsitraukimo. Tai yra žmonės, kurie patiktukus dėjo, dalinosi, ir jis buvo apie naują kampaniją, kuri prasidėjo Vilniaus miesto viešosiose vietose ir kuri gėdina vaikus, kad nesinaudotų piratinių turinio. Labas, Domai. Sveikas. Tai malonu po šitiek metų susitikti. jo, mes kažkada su Domu dar pradėjome humoro klube visus tos dalykus ir tikrai negalvojame, kad po to sutiksime LT radio studiją. Taigi, Domai, tavo nuomonė, ar tikrai tai yra aktualu, kad mes dar vis dar esame viena iš labiausiai pirataujančių šalių Europoje? Tai Europos Sąjunga. Visų pirma, pradžiai dar dėl tos kompanijos aš norėčiau pasakyti, kad kadangi prie tos kompanijos ir šiaip ir mano daug pažįstamų dirbo, kaip aiškiai, ir šiaip pati ta reklama, tai jinai įgyvendinti man yra gražiai. Jo. Aš tik nenorėjau, kad to būtų tokio asmeninio dalyko, taip, aš visą naudojau. Mes tiesiog nagrinėjome, tai yra problema ir kiek yra aktuali. Savo įrašą aš naudoju tiesiog kad kaip tos galbūt diskusijos iškelimui. Ir būtent gal pradžiai dar norėčiau irgi, kad su filmais jau pradėjom. Mhm. Aš turiu dar įdomesnį dalyką. Aš kai sužinojau Barberos transporto inžinierijos pirmam kurse, nes ant VGTU yra meno filtras uždėtas, nedaina ten daug dalykų. Tai aš kai sužinau apie Vabalą ir jo filmą Marš tratata, taip, kuris yra filmuotas mano gimtoje Švėkšnoj, kur aš paskui kai pažiūrėjau, tai man nesuvokimo, kaip šitas filmas galėjo praeiti visus cenzus, bet jo nebuvo niekur kur pažiūrėti. Aš pat radžinojau į Ozo kino teatrą, tas, jeigu žinai, taip, kur yra taip, tas... Taip, toks mažutis.
Man jį ten paleido iš juostos, tas dėdukas, kur būdavo toks dėdukas, duoda saldainį tau ir aš vienas pažiūrėjau, bet ten buvo dubliuotas rusiškai. Kaip ir daugelis to meto filmų. Ir tada aš galvoju, noriu pažiūrėti originalo kalbą ir aš irgi jį radau torrente prieš ten tuo metu, čia nežinau, 2-6 metai, Japonijoje kažkokiam serveriai, kuri irgi turėjo vienas žmogus ir aš irgi panašiai siunčiaus 2 savaitės. Tas filmas jau irgi, o jo kaip įsigyti legaliai, tai irgi nebuvo kaip pažiūrėti. Ir dabar jis yra LRT mediateko ir jį galima laisvai pažiūrėti. Tai, tai va, o grįžtant prie tos problemos piratavimo, tai manau, kad čia visų pirma yra šiaip labai kompleksinis pradžiai, labai kaip labai... Kaip ir daugelis klausimų yra kompleksiniai. Nes ten mėgsta, nes ten buvo, aš dar vakar paskaičiau tos kai kurios komentarus, tai ten buvo, ojo, tai jeigu atvažiuos pas tave į garažą ir tenais žmogus su Lexusu ir jisai ten tau, tu jį sutvarkysi ir jis išvažiuos, nesakys, neturi pinigų, nu tai čia visiškai nelogiškas suvedimas, nes iš vienos pusės mes esam pasiekę tokį lygį, kad pavyzdžiui vis tiek, jeigu dalinasi turinti vienas, tai yra meninis turinys filmai, bet kitas turinys, tai kuris dalinasi, tai yra edukacinis turinys, knygos, su programos, su kuriomis ten, nežinau, vaikai ar ten kiti mokosi, tai kad mes galim nebesam apriboti, kaip seniau, kad tiesiog turim vieną knygą, mes galim tiesiog laisvai dalintis ir nenukentėti. Turiuomenį vis tiek visiems lieka po kopiją. Išradimas fainas, tai tiesiog belieka kažkaip sutvarkyti, kad autorius ar autorė neliktų nuskriausti, turbūt taip. Tai tada reikia ir turim tokį sudėtingą mechanizmą, kurį kažkaip reikia spręst. O dėl reklaminės tos kampanijos man pagrindinė problema, kuri kliūva, tai yra, kad visuomet yra reklaminės kompanijos, tokios visuomet viskas yra suverčiama ant vartotojų. Mhm. Tai yra žmogus, va, tu iš karto esi kaltas. Ir pavyzdžiui, kaip pavyzdį, aš pasakysiu, yra dar kitas toksai puslapis mits.lt, muzikos informacijos centro puslapis. Žiauriai fainas puslapis, žiauriai man patinka, ką jie daro, ir aš jų veiklą ten seku, ten ir ten įsigyju muziką. Jis jie priekiavo lietuvišką visokią, jeigu galim pavadinti, nišinę muziką, eksperimentinę muziką. Ir staiga, nu, žodžiu, muzika, kurio klausosi atlikėjas ir jo šeimos nariai. Jo, galima ir tai pasakyti. Ir kartais artimiausi draugai neklauso. Kur tu klausai ir tu nežinai, ar čia sugedęs audio failas, ar čia daina. Ir ten toj su tuo portalu, staiga jis vieną kartą išleidžia reklamą, kad reklamos idėja, kur irgi ten turbūt buvo remiama, nevokit partitūrų muzikos, kur yra muzikantumi, kad mes turim gerų lietuvių kompozitorių partitūrų ir taip toliau. Ir man iš karto vėl toksai buvo, pala, aš jūsų puslapį, jūsų veiklose, kur skaitau jūsų straipsnius, jau ten gal 4 metus. Bet aš nepastebėjau, kad jūs pardavinėjat partitūrą, kad jūs iš tikrųjų atstovaujat Lietuvos kompozitorius, kas yra labai gerai, reikia autorius atstovaujat, bet jūs ir tada jūs iš karto sakot man, kad aš esu piratas, nes vagiu partitūras, nors man net nereiktų partitūrų, nes aš negroju. Ir dėl to, ir man atrodo, ir čia šiuo atveju irgi nors buvo intencija galbūt pamokyti tėvus, kad vaikai nebūtų piratai, bet iš kitos pusės tai įdomu, kaip tu gali sakyti, kaip aš rašiau savo posto įrašą, kad pavyzdžiui, tiksliai žinau, kad kai kurios, pavyzdžiui, dailės akademijoje ir reikia tam tikrų programų, kur kad ten, pavyzdžiui, animatoriai galėtų dirbti, bet tuo tarpu dėl kažkokių priežasčių ta dailės akademija nėra įtraukta į tos programos mokyklų listą ir tu negali gauti studentiškos versijos. Mhm. Tačiau tau reikia, kad tu baigtų mokslus, tau reikia šitos programos, tai vadinasi, studentai yra priversti piratauti. Ir aš manau, kad esminis dar skirtumas, baigiant visą šitą ilgą tiradą, kad svarbu, kad yra pasikeitęs požiūris, nes aš manau, kad nebėra taip, kaip buvo su vienu mano dėstytoju, kur mums universitete reikėjo autokado. Programa, kuri skirta architektams. Jo, architektam, kuri šiaip dar čia galima, aišku, toliau turėti, kad ten tos programos, kurios ten turi monopolis, tam tik, kuri yra žiauriai brangi. Ir tada tas dėstytojas sakom dėstytojui, iš kur jūs gaunat tą programą. Tai čia, sako, yra toks portalas ir aš parsisiunčiu. Bet dėstytojau, bet jūs žinot, kad ją šiaip pirkti reikia. O kodėl pirkti, jeigu yra? Mhm. Ir jisai net nežinojo, kad apskritai, kad ta programa yra mokama. Nes jisai net nesupalo, o tai kaip, ką tu kompėt, ką tu čia mokėt. Taigi, ir aš manau, kad tas jau santykis yra pasikeitęs. Manau, kad labai svarbu, kad didžioji dalis žmonių, kurie siunčiasi ar programas, ar kažką jie suvokia, kad
jie siunčiasi, kad tai yra veikla, kuri kartais prasilenkia su tam tikrais dalykais. Nu, dažnai prasilenkia. Bent jau formaliu įstatymo požiūriu, tai tikrai prasilenkia. Turbūt, čia aišku, aš galvoju apie šitą pokalbį, kad galvoju apie įstatymus, tai aš nelabai žinau, ką pasakyti. Tai... Ne, tiesiog įstatymai yra nustatyta, kad intelektinė nuosavybė laikoma tokia pačia nuosavybė kaip ir kita, ir vadinasi, jos atžvilgiu taikomos tos pačios apsaugos priemonės. Tik tai vienintelė, kaip aš kažkada šnekėjausi irgi su advokatu Andriu Miškausku, kuris domės intelektinė nuosavybė, įvaizdis jos yra šiek tiek kitoks, kadangi tai yra tarsi nusikaltimas, kuriame nedingsta daiktas. Jisime, jeigu kažkas pavogė iš tavęs automobilį, tu nebeturi to automobilio. Taip. Tuo tarpu, jeigu kažkas parsisintė knygą arba filmą, tas knyga arba filmas ir toliau ten egzistuoja, niekas jos tarsi nepradangino, ji netapo vieno savininko nuosavybės objektu. Todėl požiūris tas žmonių yra dažniausiai šiek tiek toks, kad ai, čia yra vienaip, čia ir kitaip. Nors panašumas tarp automobilio ir to, kad ir vienu ir kitu atveju tas, kas yra jo savininkas, negauna atlygio už savo sukurtą dalyką. Bet vat būtent ir jeigu grįžtant prie tos didžiausios piratavimo studijos, kur Europos Sąjunga atliko didelę studiją, jinai kainavo 360 tūkstančių eurų, ir aš dabar dar permečiau, bet aišku visos aš neskaičiau, nes aš tiesiog ten toks kaip teisinis dokumentas, kur skaityčiau ir nelabai suprasčiau, bet peržiūrėjau išvadas, tai pavyzdžiui, vėlgi ne visai teisingai yra sakyti, kad negauna atlygio, nes Europos Sąjunga bandė tą studijas nuslėpti, nes manė, kad padarys užsakymą, jog piratavimas yra lygų mažesni pardavimai, lygų vagystė iš autoriaus kūrybos. Bet kaip paaiškėjo po to studijų, kad nėra tiesioginės priklausomybės tarp to, kad jeigu žmonės piratauja ir neperka legalaus turinio. Ir man atrodo, čia dėl to būtent, kad su šita garažo versija netinka, nes mes turim tokią įdomią situaciją. Ir jo labiau, jeigu kalbant apie intelektinę savybę, man, pavyzdžiui, kaip stand-up'eriui yra įdomus dalykas, kad aš, ne tik aš, visi komikai negali užsikopiraitinti savo pokštų. Nėra galimybės kaip to užsikopiraitinti. Realiai aš galiu, pavyzdžiui, dabar paimti, išsidiginti kažkokių komikų arba net tos pačius Netflix'o komikus, sužiūrėti jų pokštus, adaptuoti Lietuvos kontekstui ir daryti turus po Lietuvą ir ten, nežinau, jeigu pasisektų. Ir net jeigu tie to komiko ar komikės teisininkai iš Netflix'o sužinotų, kad aš išsiverčiu jų bajerius, jie man negalėtų nieko padaryti. Lygiai taip pat, jeigu aš į mano ten tos pasirodymus, kad ten ateina 30 žmonių, ateina staiga vienas kažkoks lietuvių komikas ar komikė, žinomesnis, jisai visus mano bairius nusirašo, padaro arenų turą, ar aš nieko negalėčiau padaryti. Jo, mes su Eridu Jankumi, irgi komiku, kalbėjomės prie tą savaitę, bet čia dar kita problema atsiranda, kad kartais gali dviem žmonėms vienu metu gimti tie patys pokštai, ypač jeigu yra susijęs su aktualijomis, kurios užvedė ant to pokšto, ten atrodo, kad gali visiškai netyčia gali ir gali ant tavęs drėkti, kad vagė kepurė dega, o tu čiupinėsi savo kepurės, ji nedega, aš nieko nepavagiu ten. Tai mes... Tai gali būti šita galimybė, bet aš kalbu apie tiesioginį pokšto išsivertimą ir vagimą. Tai yra oi, čia žinok, patikėk manim, čia yra didesnė problema negu pokštose. Aš prisimenu, kažkada būdavo didelė problema reklamos agentūrų, kai jos siunčia konkursas ir jos surašo savo pasiūlymą ir siunčia užsakovui. Ir tada konkurso užsakovas pareiškia, kad visi pasiūlymai buvo netinkami, dėl to nesamdys ne vienos ir staiga po to pamato, kad tavo tai, kad tu siūliai, tas žmogus arba ta firma tiesiog pati realizuoja ir tu net neturi kaip aplinį. Nu, ten po to buvo visokiausi būdų sugalvota. Vieni bandė iš pradžių savo išsisiųsti registruotų paštų, kad turėtų kaip įrodymą, kad jie anksčiau sugalvoja. Kiti po to reikalavo mokesčių už vien dalyvavimą, kad jau būtų jau sumokėta. Pavyzdžiui, problema yra didžiulė ir sena. Bet aš dar vieną tokią problemą. Aha. Net ne problemą, o noriu tavo įžvalgos apie tai. Paradoksas yra tas, kad kodėl yra daugiausia pirataujama vis dar, pirataujama turinio, kurio ir daugiausia parduodama. Nes aš tikrai nemanau, kad kažkas vagė, kaip mes šnekėjome, tą nišinį kūrinį, kuri klausosi autorius ir šeimos nariai, o vagiama tai, kas yra labiausiai populiaru ir ko yra apskritai ir taip daugiausia tiek legaliai
Taip. Parduodama ir panašiai. Kiek aš žiūrėjau šiaip į tas studijas, tenais tuos grafikus, jeigu aš teisingai supratau, kad pastaruoju metu labiausiai yra išaugęs TV turinys, įvairios laidos ir taip toliau, kurios yra nepasiekiamos dėl turinio. Bet pavyzdžiui, su šiaip vagi šitom ar turinio, ar šiaip piratavimo dalykų, aš noriu, tu irgi, žinau, tikrai turi Kindle skaityklę ir taip. Skaitai elektroninės knygas. Aš pirmąjį Kindle, ten prieš tai po kitų nusipirkau, gal buvo ką tik įvestas euras, keliais metais buvo euras? 15. 15 metais. Aš pasiskambinu Skelbiu LT, sakau čia Kindle, žiūriu naują skaityklę, nes aš šiaip pasižiūrėjau, į Lietuvą net nebuvo to metu kažkaip labai galima gal ten ar atsisiųsti, ar šiaip pradavinėjo naujas skaityklės. Kaip ir atrodo, normal pasiskambinu, sakau čia aš su dėklu norėčiau. Nu gerai, kainuoja 124, kaip tau? Už 116 padarysiu, galvoju, geras bičias. Ir aš nu ten... 8 eurai nuolaida. Jo, kaip man iš karto, kur mes dar... Ir aš su juo susitinku prie vieno prekybos centro, nes jeigu kas norės susirasti, nes tas vyriokas apart ten antros dalies, jis nieko nelegalaus nedaro, nes nu, mes susitinkam prie vieno prekybos centro, jis pasakė, ten aš būsiu tam ir tam prekybos centre. Ir aš galvojau, kad jis ten bus, ką žinau, kažkokie tos, žinai, kur būna viduj tos, kur pardavinėja ten, kažkokias elektronikas. Aš sakau, tai gerai, po darbo paskambinsiu. Aš skambinu jam, sako, čia tas prekybos centras dabar matau pilnas, šalia yra toks ne... Jis tiesiog, jis tai ir pasakė, šalia yra toks neapšviestas parkingas, ten atvažiuok. Čia, klausyk, ar čia tikrai buvo tik tai kintas perkamas, nes skamba kaip radioaktyvaus urano tai perdamo operacija. Čia, žinok, čia yra nuostabiausia, aš nieko nepridėdu, čia aš tarsi, nors daugelį istorijos išgalvoju, šitos aš neišgalvoju. Ir draugiai sakau, davai gal sakau ir tu važiuok su manim. Mes nuvažiuojam, ten yra šalia neapšviestas parkingas, skambinu jam, sako, gerai, tuoj būsiu. Tada jisai man jau skambina už tų 5 minučių, pamirksėk ant avarinio, nežinau, kuri tavo mašina. Aš jungiu avarinį ir aš iš karto išlipu iš mašinos. Iš tamsos, 2015 metais, išlenda bičas su iki teismininko striukė. Su ta Panevėžio pliušė, žinai. Rankoje laiko Aldo maišelį, Aldo, ir jisai tiesiog net nepasiklausė, atsidaro mano mašinos galinės durelės, plus ir atsisėda. Ir aš toks įstovi laukia, mano draugė su juos sėdi mašiną, nu jis įsėda. Ir jisai atsidaro tą Kindle, išsiema iš dėžutės, tada jisai pradeda man pasakoti apie visas Kindle subtilybės, visas. Aš ten tiek buvau pasidyginęs geriausias customer service. Ir buvau tokį Kindle, žinot, kaip perki, gali pirkti, jeigu moki 20 eurų mažiau su reklama arba be reklamos. Ir galiu, iš karto rekomenduosiu, imkite su reklama, nes jį tikrai nekliudo. Ja, jinai kaip net užsklandos būna fainesnės. Ir sakau, aš tokį galvoju, nu gerai, užmėsiu tau sunku klausimą. Sakau, bet čia, sakau, yra tas su reklama, ten, sakau, nemeta, bet, sakau, aš mačiau tokį YouTube video, kad tos reklamos tiesiog parašai customer service ir ten tu gali atsisakyti tos reklamos. Ir sakau, keistas video, bet, sakau, iš tikrųjų, jo, taip galim, sakau, dėl ko? Nu, nes čia matai, Lietuva, tipo, nepapuola į nes jai met, nes ten, kur reklamuoja tas knygas, Lietuva papuola ten į Europą, bet Lietuvai negalioja tos nuolaidos. Aha. Ir sako, dėl to čia gaunasi kaip spamas, tu parašai jiems kaip spamas ir jie tau nuima reklamas. Ir aš toksai sėdžiu, sakau, o tai kaip jūs sugalvojot Kindlus čia prekiauti, sakau, kad jūs čia turitų. Ir jis toks sako, o man visada knygas patiko skaityti. Ir aš toksai galvoju, what? Ir jisai sako, nu ir aš tada atradau čia prieš kokius 3 metus elektroninės skaityklės ir pagalvojau, niekur negalim, sako, prekybos centre nusipirkti Lietuvoje. Ir aš galvoju, wow, kaip? Nu ir tada, sako, aš turiu, kas per vis gaudo man nuolaidas ir tiesiog jam užperka krūvą skaityklių, tada jis ten paskui gal kažkur, kur yra tvarko, nu bet su nuolaidom ir jis tiesiog Lietuvoje spardo, kadangi Kindlui visur yra pasaulinė garantija, nu tai tu kaip ir nieko neprarandi. Ir tada maža to, jis man dar atsiuntė, sako, ir o kaip sakau, su knygom, nu, su užsienietiškom knygom, tai sako, ten gali nusipirkti viskas paprastai, bet su lietuviškom yra problema, tai aš tau atsiųsiu e-mailą. Ir jis man atsiuntė e-mailą. Kur yra ištisi pakai, kur yra ir nelegalių websajtų, pavyzdžiui, torrentų, kur yra ten, pavyzdžiui, visos Lietuvos klasikos knygos. Tai yra tos, kur, nu, tos, kur sovietų laikais visi taip, turėjo, taip. Bet turbūt nelabai kas skaitė. Ir Strazdelio poezija, ja. Ir tada pakas apsakymai. Atviros Lietuvos fondo knygų.
tvarkingas, kuris jau yra irgi baigęsis, man atrodo, tins, nuoroda į Gutenbergo projektą, kas nežinot, yra Gutenbergo. Bet čia nemokamos knygos. Tai nemokamos buvo ir mokamo, bet arsime, aš tik noriu Gutenbergo parodyti. Gutenbergo projektas tai yra nemokamas. Taip, Gutenbergo projektas taip yra nemokamas, bet ir Atviros Lietuvos fondo, man atrodo, aš kiek žiūrėjau, daugelis tų knygų, jos skaitasi, yra nemokamos. Bet jos tiesiog ten pakė, tam torentų pakė, žiauriai gražiai ir tvarkingai sudėtas, neišmėtos po visu. Nu ir aišku, buvo krūva ten kažkokių ten ir rusiškas knygas, tada aišku ir buvo ir nelegalių. Bet tiesiog, kad parodyti, kad koks gali būti customer service. Kas tam yra servis, kad kartais tas piratavimas būna negi tokios vietose, kur mažiausiai kažkaip tikiesi. Taip. Nes, nu, vien tas Kindle, ta istorija pardavinėjimo, kuri primena agentų serialą ir perdavimą. Bet žiūrėk, grįžtant prie šito vis tiek ten. Nu gerai, tu sakysi, esi kūrėjas, ar ne? Tu esi kūrėjas ir kaip tu tada žiūri, jeigu kad į tavo kūrinį, tavo sukurto turinio, tu jį pamatytum kažkur, kuris atsirado be tavo žinios, tu už tai nieko negavai ir tada bandyk, nu, pereiti iš to vargšo vaiko, kuris mato plakatą tą mieste, pozas, bet dabar į kitą barikadų pusę. Tai dėl atsidūrimo ten, kur man nepatinka, turiu konkretų pavyzdį, tai aš vienu metu staiga kažkada pastebėjau, nes aš visada iš stand-up'o čia to biškį gal nuokrypis, kad kartais aš žiūrėdavau, kam patinka mano pokštai. Nes kartais man atrodo svarbu ne tik kad patikti, bet ir kas yra tavo auditorija. Nu, nes jeigu, taip, pažinti auditoriją visų pirma. Nežinau, jeigu staiga koks nacistinis judėjimas pradeda ten persišerint mano pokštus, tai man jau, ai, pala, čia kažkas gal negerai. Nu, kodėl? Gal tiesiog sutapo humoro jausmas. Pažiūros gali nesutapti, bet humoro jausmas. Vat aš tada kartais, man atrodo, tai aš savo kai kurios postus buvau radęs LDN LT portalę. Jei kas žino, tai yra ten. Tai ten visiškai ten užribinės. Taip, ten yra visiškai marginalis. Kur dabar yra ten Kremliaus ruporas jo. Ir toliau. Ir aš, bet čia irgi buvo kokie gal 2.15 ir aš tarsi... Bet jie jau tada buvo veisliniai. Jo. Tai tarsi ne, taip. Ir aš irgi ten bandžiau kažką padaryti, bet pasirodo nieko negali padaryti. Tai šiaip aš vis tiek kaip kūrėjas, kadangi, nežinau, mano daug ir man patinkančių atlikėjų, kurie kuria muziką, man atrodo vis dėlto labai man asmeniškai, kad ir kaip būtų aš negaliu numest to asmeninio faktoriaus, tai yra ir pasisekimus, ir kažkoks balansas suradimas, nes, pavyzdžiui, tiek mano pasirodymuose, nežinau, ten būna tiek esu labai daug ir nemokamos veiklos pridaręs, ir šiaip didžioji dalis, nežinau, mano kūrybos, kur ten ar ten Facebook, ar kažkur šiaip jinai yra tiesiog, kaip aš esu ją atidavęs, ir jinai, nu, grįžtamoji vertė yra bar dėmesys man, ir nežinau, su posės, bet arba, pavyzdžiui, nežinau, pankroko muzika, kuri mane šiaip nuspalvino ir turbūt, ir aš manau visų pirma dėl pankroko muzikos čia esu, kuri mane edukavo, irgi labai daug atlikėjų visuomet ieško alternatyvų, yra atgi tas ir open source'iniai dalykai yra, kur tu, pavyzdžiui, gali nekomerciniais tikslais dalintis dalykus, tai ir man atrodo yra labai daug įvairių balansų, įvairių sprendimų, kuriuos reikia pritaikyti. Tas pats, pavyzdžiui, su muzikantais, pavyzdys Bandcamp, kurio idėja grinai buvo tokia, kad muzikos... Platforma tiesiog, kurie atlikėjai galėtų publikuoti savo kūrinius. Taip, publikuoti ir pardavinėti savo kūrinius. Ir, bet jos idėja sukūrimo buvo, dabar, aišku, ją ten nupirko vien labai didelę kompaniją, neaišku, kaip ten pasikeis, bet jos idėja buvo tokia, kad atlikėjas tiesiogiai galėtų pardavinėti savo muziką savo klausytojams. Nes, pavyzdžiui, ir tam pačiam Spotify'ui vėlgi buvo ilgą laiką, kiek aš girdėjau, nežinau, kiek čia yra 100% patvirtinta teisybė, kad ilgą laiką įrašų kompanijos buvo uždėjusios slengsti apsaugą tam, kad atlikėjai patys negalėtų įsikelti muzikos į Spotify platformą, tam, kad jie vis dėlto vis tiek galėtų kontroliuoti ir jie patys pirmoje vietoje monetizuoti. Tai man atrodo, kad tas, jeigu viską rezumuojant, tai kad nesigautų, kad o, aš sakau, kad viską turi gauti nemokamai, ir tai aš manau, kad mes turim siekti ir ieškoti būdų, kaip skatint žmonės suprasti, kad vis dėlto, kaip pradžiai minėjai, kad kūryba tai visgi yra toks pats darbas, kad kūrėjams irgi reikia ir už elektrą susimokėti ir ten, nežinau, ir pavalgyti. Jo, nes dėja neprima nei Vilniaus vandenis, nei Vilniaus šiluma neprima barterinių mainų, kad žiūrėkit, pas mane ten 30 kWh, aš jums du bairius pasakysiu. Arba žiūrėkit, o gal norit aš persi, gal norit mano laikus persi, gal po mano postą pas jūs. Tai va, tai tiesiog man atrodo, kad kažkur
per vidurį viskas yra. Ir, tai, pavyzdžiui, net ir dėl tų ten studijų, kur kad mes ten penkti pagal piratavimą, kad ten, tai net ir ten turtingos šalis, tokios kaip, pavyzdžiui, ten Švedija, jos irgi daug piratų, jos Švedijagi turi net piratų partiją. Tai ne tik Švedija, piratų partija yra valdančioji Prahoje. Aha. Prahos, tai piratų partija vienu metu vadovavo Reikjaviko merijai. Aha. Tų piratų partijų yra taip labai nemažai, bet jos dažniausiai atsirasdavo kaip mhm. piratų partijos, būtent apie tai, kad viskas turi būti prieidama visiems nemokamai, visas intelektinis turinys ir panašiai, o po to jau pradėdavo užsimėti ir kitais ja. Dalykais, kad reikia, čia reikia darželius tvarkyti, čia reikia dar kažką, nu žodžiu, taip. Kaip ir daugelis partijų prasideda nuo ja. Vieno klausimo, aha. po to išsiplečia. Nes, pavyzdžiui, aš šiaip fiziškai vieną dalyką, kurį esu pavogęs, galvojau, tai esu, aišku, nepavogęs, nes dar tiesiog negražu, iš Manchesterio bibliotekos Bukovskio poezijos knygą. Gali gražiai. Žiauriai seniai. Tai aš vat galvoju, kad turbūt gal... Žinok... Bet čia buvo du... Domai, aš tau galiu pasakyti, neapseina ne vienų metų, kad kur nors neišoktų antraštė, kad sąžinės užgraužtas skaitytojas po 20 metų gražino knygą. Tikrai, garbė žodis, nuolabūna. Vat man Facebook'as priminė istoriją, čia nesu knyga susiję, bet čia irgi Massachusetts'e, viename Scrantono miestelėje, žmogus prieš 20 metų su draugais išgėręs dar studijų laikais, jis iš žymaus pilietinio karo, nepriklausomybės karo generolo, George Washington bendražygio skulptūros, nukosijo kardą. Ir miestelis, aišku, po to susimetė, padarė kardo kitą analogiją, bet jį 20 metų graužė sąžinę ir jis atėjo į meriją po 20 metų ir tą kardą gražino. Taip, kad tu su knyga tikrai nepergyveni, nes visuomet gali gražinti. Taip. Man va, kitas klausimas. Ar tai nėra susijęs dar mūsų požiūris į piratavimą, kuris vis dėlto yra tarsi jau tobulėjantis, besikeičiantis, bet vis dėlto dar ne visai toks, kaip į kitą svetimo turto pasavinimą, susijęs su to, kad pats žodis. Piratavimas skamba daug prašmatniau ir nuotykingiau negu vagystė. Mes, kai įsivaizduojam piratus, mus iš karto kapitonas Jackas Sparrow, mes įsivaizduojam Karibų jūrų piratus, tortugą, visus kitus dalykus ir atrodo, kad tai yra, nu ką, čia viso labo medinė koja, papūgant peties ir perišta akis. Ja. Tuo tarpu vagystė, žodis pats, jis jau skamba negražiai. Bet vėlgi, aš vat irgi, aš iki galo neturiu atsakymą, ar tai yra visgi vagystė iki galo. Nes aš vat būtent, net pavyzdžiui, net jeigu, okay, jeigu kalbant, sakykim, jeigu kalbu kaip kurėjas, jeigu staiga kažkas, nežinau, mano ten turinį kažkokį pradėtų nuripinti ir ten tiesiog jį naudot, ten, nežinau, reklamose ar kažkur. Jo, nu, komerciniams tai, tikslams. Jo, komerciniams tikslams, tai, bet vėlgi, aš nežinau, ar tai aš vadinčiau vagystę. Tai aš manau, kad turbūt čia kažkoks turėtų būti kitas žodis, nes, pavyzdžiui, net tie ir didesni atlikėjai, kur yra, ten pas mane buvo komentaro Steve Albini, žinoma, producerio įkėlė, pavyzdžiui, kad jisai sako, aš kategoriškai nesutinku, kad čia yra vagystė, kad čia yra muzikos klausimasis, kad čia yra, kad žmonės paskui galiausiai vis tiek eina į koncertus ir susižiūri. Tai čia vėlgi, aišku, galbūt kažkam iš kitos pusės, kur kažkas, pavyzdžiui, nežinau, jeigu klausosi ir organizuoja kažkokią ar tai kino festivalį, ar muzikos festivalį, galbūt gali susidaryti įspūdis, kad irgi aš va, čia viskas turbūt nemokamai ar ten kažkaip. Nu ne, aš manau, kad tiesiog atsakymas, nu jisai, pirmoji vieta, vis tiek man atrodo, viskas eina per edukaciją, kad kuo daugiau žmonės taps sąmoningesni, kuo daugiau supras, bet tu lygiai taip pat, kaip aš rašiau paralelę, kad mes nesprendžiam problemos, jeigu mes sakom, kad oi, čia tas šitos žolės į veną prisileido vėl narkomanų. Žolės labai sudėtingi. Nu tai va, bet iragi ten buvo ta moteris, kur sakė, švirkštų primėti, ta žolė leidžias. Aha. Tai jeigu mes nesprendžiam problemos, tai vadinasi, nu jeigu jinai yra šešėlina ir bus nespręsta. Man atrodo, kad Lietuvos kontekste, kad viskas, kadangi buvo tos istorijų, buvo įrodydami ir piratiniai filmai, ir ten krūva per televiziją, krūva ir... Prisimink, atrodo... muzikos įrašų studijas, kur ateini, padlieki savo kasetę ir tau, pavyzdžiui, taip. Įrašo Judas Priest arba Depeche Mode. Bet...
Bet, va, pavyzdžiui, su muzikos įrašais, kas, pavyzdžiui, mane, tas, aišku, 90-tieji, kur ten daug ten tų nuvoktų, bet jo labiau, kad žvelgiant visą muzikos kontekstą 90-tais, kai atsirado semplavimas, daug išaugo ir taip toliau, kad irgi muzikos industrija nežinojo, kaip su to daryti, kai tu naudoji kitų kūrinius. Bet, pavyzdžiui, ką aš nesiniai vėl pastebėjau, kas vėl kalbant, jeigu apie vagystę arba kažkokią etinius dalykus, tai yra YouTube kanalas Muzikos kalendorius, yra ten, man atrodo, jų video 50 lietuviškų coverių ar kažkas tokio, tada tam pačiam LRT Domantas Razauskas turi dvi laidas, pakartot ar lietuvi yra vagių šalis, ir kuris ten labai kaip ir bando taktiškai kažkaip išsivartyti, kad didžioji dalis kompozitorių, kurie rašė hitus, nu, kabutėse, kad tai yra tiesiog paimtos iš kitų dainos. Ir jo, nebuvo jokių... paties švieski man vėl, Povilaičiu. Tai švieski man vėl, bet 40 kaštonų žalių. Jau čia ir daugelis tų kompozitorių, jie net neskaito, kad čia yra kažkoks ar pasiskolinimas. Ir vis dar televizijoje, dar manau, tikrai ne visus tuos senus hitus, kurie yra net ne lietuvių rašyti, tikrai nemanau, kad prie visų yra dažnai teisingai nurodomi autoriai, nors tie autoriai yra žinomi. Mhm. Ir man atrodo, kad čia vėlgi yra, tai parodo, kad toks yra kompleksinis dalykas ir nuo ko, pavyzdžiui, su tom pačiom knygom, nuo ko galėtų prasidėti spręsti, kodėl vis dar nėra, jeigu skaitai kinų, tai žinai, labai maža, pavyzdžiui, lietuviškų knygų labai mažai yra pasiūla. Bet daugėja. Taip, daugėja ir tai yra pliusas. Lygiai taip pat, pavyzdžiui... Bet žinai, dėl ko buvo labai maža? Dėl to, kad nu, visą laiką buvo bijama būtent to paties, kad jeigu tu padarysi elektroninį knygos formatą, tai jis po to taip pat išsivaikščios po visą pasaulį linkomanijoje ir kitose dalykose ir žmonės nepirks legalių versijų. Po to kažkaip pamatė, kad nu nėra taip jau baisu. Vienas dalykas, antras dalykas, nu daryti PDF-us iš atspausdintos knygos, tai yra labai griozdiškas ir nemalonus darbas ir labai prastai skaityti. Bet aš galiu pasakyti, kad mano knygos, vienos knygos audio versija su man draugai prirodė, kad linkomanijoje ją matė. Man buvo labai keista, kas jį gali... Net... Audio versija, ne, tai nežinau, kad yra. Tai vat, pavyzdžiui, čia yra kita problema su audio knygom. Aš kažkada kalbinau, tik dabar neatsimenu, ten daro įvairius meninius projektus su regos negalę turinčiais žmonėm. Taip. Tai, pavyzdžiui, ten buvo pasakę, mes praktiškai kliaujamės piratiniu turiniu. Nes tos vat audio knygos ir tikėtina, didelis šansas, kad tavo knyga būtent buvo tų kažkurių padaryta, kurie iš dalies, jų turinys didžiai dalimi yra vartojamas būtent žmonių, kurie turi regos negalę. Nes jie ilgą laiką buvo visiškai palikti ir ten jų, kas jiems būdavo audio knygos, lietuviškas turinys, tai būdavo praktiškai padaromas arba legaliai, bet jeigu legaliai, tai būdavo, nes aš kada net irgi buvau pats bandžiau aplikuoti savanorių skaitytas, turiuomenį legaliai, kad ten turi, nes neturi didelių honorarų, arba padaromas piratinis turinys. Tai čia... Žiūrėk, o tada dar vienas klausimas, jeigu jau mes imamės jį kompleksinti, tai dabar vat, visai neseniai nuėjo tokia žinia, kad New York Times ir kiti garsus leidiniai padavinėjo teismą Open AI, aha, ir kitus dirbtinio intelekto kūrėjus, kad jie naudojo savo dirbtiniam intelektui treniruoti šitų žurnalų, aha, laikraščių ir panašiai sukurtą kūrinį ir sukurtą turinį. Taip. Ir už tai nemokėjo. Kitaip tariant, kad Open AI arba Bardas arba Bingas arba taip, kiti arba Claude yra dar toks vienas chatbotas, kad jie visi yra užauginti ant kitų žmonių sukurto intelektinio produkto, už tai nieko nemokant. Ir man tada vat, klausimas kyla, ar gali tai būti, kad kartais visiškai suprantamas savo nuosavybės saugojimas, tai, kad tai, ką aš sukūrėjau, už tai turi būti susimokėta, jis gali tuo pačiu tapti ir progreso kliuviniu. Vat aš kadangi aš šiaip naudojus kita tokia programa, open source'inė, Blender 3D, kuri irgi yra vienas iš pavyzdžių, kaip esant rinkos monopoliu ir manant, kad tu gali neturėdamas konkurentų tiesiog dominuoti visą industriją, 3D pasaulio, aš kalbu apie Cinema 4D, 3D Max ir taip toliau, ir staiga atsiranda programa Blender 3D, kuri yra nišinė
programa ir dabar jinai rimtai tampa rimtu, gali būti rinkos standartu ir na, open source. Tai ten irgi yra labai stipri bendruomenė, ten daug dalykų ir aš būtent irgi apie tai kalbėjo. Tai ten irgi yra vėlgi įdomus aspektas, kad pavyzdžiui, visi iš esmės kūrėjai, kurie kūrė, nesvarbu, nusakykim, pavyzdžiui, jeigu čia kalbant apie OpenAI, kalbant taip apima ir paveikslėlių kūrimas, tai sako, jo, visi kaltina OpenAI, kad jisai referuoja ir kad jisai naudoja daug dalykų kaip referensus esančius internete. Tuo pačiu mes dizaineriai visi tai padarom. Mes tiesiog turim tonas prisisiųstų paveiksliukų internete, kurie yra tik vieno nufotografuoti, kinų turėti, ir mes juos naudojam patys kaip referensus. Ir čia vėlgi turbūt prasideda kažkokie teisiniai dalykai. Aišku, manau, kad turbūt tokios jau vėl didelės korporacijos, kaip ten ar New York Times, tai turbūt joms yra irgi problema ir jie turbūt irgi turi kažkaip spręsti, bet aš manau... Aš įsivaizduoju, kad čia kodėra jiems ir dabar, jau tai ir dabar esanti problema ir jie mato tą problemą vis labiau aštrėsiančią ateityje ir bando užbėgti ją už akių. Taip, ir aš manau, kad būtent vat šitokiose vietose ir būtent tie tokie vat dalykai, tokios diskusijos, man atrodo, labai svarbu yra įvertinti faktorių, kad ar mes norim išsaugoti kažkokią struktūrą, kuri nebūtinai tinka šiam pasauliu, kaip pavyzdysgi vienas su išpiratavimo pavyzdžių pasitelkiamas yra Amerikoje, jeigu prieš šaldytuvus būdavo didelės korporacijos, kurios išvežiodavo ledų gabalas. Taip. Šaldytų, jeigu kas nežino konteksto, tai tiesiog būdavo tokie, nu, užplytas truputėlį didesni ledų gabalai. Didesni, kurie dėdavai į specialią spintą, jo, dėdavai arba sandėliuką ir ten galėdavai laikyti. Ir laikydavai, ir tau tiesiog kas kažkiek laiko vis užsisakai ledo, tau atveža ledo. Ir kai pradėjo tobulėti šaldytuvų technologijos ir vis daugiau šaldytuvas tapo vis daugiau namų ūkių įperkamas, tos ledų korporacijos, kurios pardavinėjo ledą, jos bandė stabdyti ir daryti visokius veiksmus, kad čia mūsų didelės, kur taigi čia tinklas, čia žmonės liks be darbo ir taip toliau. Tai čia vienas toks galėtų būti kaip iš galbūt, nežinau, galbūt net ir klišinių pavyzdžių. Jo, ir pavyzdžių istorijoje daugybė yra, tiesiog kai bandydavo kažką stabdyti. Nes su OpenAI aš turiu linksmėsnį vieną istoriją. Labai įdomiai jinai yra, nes ir čia man atrodo yra kokių gal 4 metų istorija. Vienas škotas. Jo, škotas. Jie škotai turi savo kalbą. Ne tik kalbą. Jie turi dar irgi prigimtą norą, kiek galima mažiau už bet ką mokėti. Ai, nu tai, ai, va. Tai jisai pastebėjo, kad škotiška Wikipedia yra visai neškotiška. Kad didžioji dalis įrašų yra kažkokiu parašyta kaip ir škotiškai, nu, net neškotiškai, kur sako, kad škotiškai parašyta, bet neškotiškai Wikipedia įrašai. Ir jis tada pradėjo kažkaip juos raportuoti ir tada jį banina. Tada kažkaip jis parašė Reddit'e, tada jie tam Reddit'as pradėjo daryti tyrimą, paaiškėjo, kad didžioji dalis tų įrašų yra vieno vartotojo. Ir kadangi vėlgi čia sistema yra, kadangi vienas vartotojas parašęs labai daug įrašų, jo didelis statusas yra, kiti bando jį taisyti, jo balsas aukščiau pagal hierarchiją ir įbanina. Ir tada ten pradeda tyrimą, ten dar šiandien, paskui ten vis didėtis ir galiausiai, ten, aš nežinau, ar ten buvo, ar su policijais įsikeičiamu, ar kažkaip paaiškėjo, kad visus tos įrašus kuria tuo metu jau gal 16 metų Amerikoje gyvenantis paauglys, kuris visiškai nemoka škotų, kuris įsivaizduoja, aš kaip supratau, jisai škotiškai įsivaizduoja, kalbėdavo škotiškai taip pat kaip mes anekdotuose prancūziškai, le bulvių, le duoti ir taip toliau, ir jisai visą tokią laužtą kalbą, ir jisai ten, kad ten buvo nežmoniški kiek, jisai kiekvieną dieną ten išversdavo berods ar tai 50 Wikipedijos įrašų į škotų kalbą, ir į savo išgalvotą škotų kalbą. Ir įdomumas yra tame, kad visos Google Translatoriai, visos tos machine learning vertimo programos, josgi Wikipedia dažnai naudoja kaip mokymas priemonė. Tai kažkur, vadinasi, yra dirbtiniam intelekte, kažkur yra etapas, kuris galvoja, kad jisai moka škotų kalbą. Le bulvė yra prancūzų kalba. Jo, le bulvė yra prancūzų kalba. Tai čia, man atrodo, vėl yra tokių visur įdomių istorijų ir man atrodo, kad tiesiog mes, jeigu turim galimybę padaryti, kad kūrėjai ir kuo daugiau žmonių galėtų kurti, kuo daugiau žmonių galėtų edukuotis, tai man atrodo, kad
kažkaip reikia tai turbūt pastumėti. Ir lygiai taip pat, kaip, pavyzdžiui, nežinau, vienas iš būdų, aš kiek žiūrėjau, bet neradau, kad, pavyzdžiui, elektroninių leidinių dar negalima į tą patį Kindle skolintis iš bibliotekos. Yra variantų, bet jie labai gana sudėtingi, gana netobulė ir, sakysime, nu, nėra netgi tokio paprasčiausio varianto, kuris būtų, nu, kad aš iš savo Kindle galėčiau į kitą Kindle pasiūsti taip. Paskaityti, kad ir dalį tam, kad žmogus susirėtų, bet ačiū Dievui, bent jau atsirado funkcija, kad tu galėjai iš pradžių nusipirkti Amazone, tą vadamai, ne nusipirkti, o nemokamai gauti 50 puslapį knygos ir iš jų susidaryti įspūdį, ar tu nori pirkti. Nes anksčiau ir to nebuvo. Taip. Turėdavai šiek tiek katę maišę. Nu, aišku, gali vadovautis recenzijomis, mėgstamų kritikų patarimais, bet tai buvo sudėtinga. O beje, kalbant apie tavo istoriją, tai jį man, kurią tu pasakai apie šitą škotų naują kalbę, tai man labai priminė irgi panašų skandalą, kuris kyriais buvo irgi Wikipedijoje, kadangi buvo vienas autorius, kuris labai įdomiai rašė apie maždaug 13 amžiaus Rusiją ir ten apie kovas kažkokių kunigaikščių ir visą kitą, ir jo pradėjo vadovautis jau netgi akademikai ir dar, kol gal galė vienas rimtesnis, kuriam prireikė savo disertacijai šaltinių, pradėjo žiūrėti ir pamatė, kad ten yra visiškos nesąmonės praštos ir sužinojo, kad visą tai darė nuobodžiaujantį namų šeimininkė iš Kinijos, kurios vyras labai dažnai buvo komandruotas ir neturėjo ką veikti, tai nusprendė tapti viduramžių Rusijos ekspertė ir buvo prikūrusi kunigaikščių, mūšių prikūrusi, netgi valstybė priradusi. Ir ją irgi citavo, taip kad čia irgi dar įrodymas, kad čia, tai, kas yra žmogaus sukurta, ne visuomet gali būti palaikyta kaip autentiško ir tikro šaltinio, kurį reikia naudoti. Šiaip labai gerai, kai pasaky, kad prikūrus mūšių vis, kaip vis sugrįžtant prie temos, kaip grandinėlė sako, nes kažkada Tom Waits davė interviu ir sakė, aš išgirdau savo vaikus kalbančius ir sako apie istoriją, niekada neklauskit tėčio. Nes jis sako, vieną kartą karą išgalvojo. Bet dėl ko aš vat atsiminiau būtent Tom Waits'ą, kad susižiūrėjo, tai, nes Tom Waits yra berods pirmasis atlikėjas, kuris nuo pat pradžių visada gana griežtai sakė, nu, nes jo balsas unikalus ir lengvai atpažįstamas. Čia ne tas žodis. Tai, ir jisai buvo visada labai griežtai pasisakė prieš jo kūrinių naudojimą reklamai ir niekada jų nepardavė. Ir vieną kartą jis ateina duot interviu į kažkokią radio laidą ir pasigirsta reklama jo balsas. Jo reklama ir tas laidos vedėjas sako, bet aš šiaip nežinau, kad tu reklamą įrašinėjai ir sako, aš neįrašinėjau. Ir pasirodo buvo, ir aš jį neklystų, gal General Motors, gal ne, kad kažkokia didelė kompanija, kuris sakė, mes norim tavo gabalą, jisai vidurinį pirštą ir tada, ai, čia pasispardysi tu mums. Ir jie tiesiog nusamdė aktorių, kad jisai padarytų Waits'o impersonizaciją. Ne kažkokią konkrečią melodiją. Ir Waits'as, aišku, davė, padavė į teismą ir buvo berods, jeigu aš neklystų, jis yra pirmasis, kuris laimėjo, kad buvo nuvokta jo kaip tembras, kaip personažas, maniera jo, bet ne konkreti muzika. Ir aišku, ten užtruko ten gal daug metų bilinėjus, kaip jisai pats įvardėjo tą procesą, sako, čia yra tas pats, kas būtų šitas procesas įvardinęs kaip tau 16, tu meti akmenį į langą ir paskui 3 metus lauki, kol išgirsi dužimo garsą. Tai čia, man atrodo, vėl yra įdomių, kad, pavyzdžiui, su tą pačią muziką vėlgi, ar galim nueiti iki visiškai tokio techninio primityvaus dalyko, kad pavyzdžiui... Taip, kad čia yra, pavyzdžiui, tu vagi Jimi Hendrix'o gitaros skambėjimą, taip. Kad būtent ta dugoja taip net, pat. Net nereikia net iki skambėjimą, mes galim nueiti iki tokio lygio, kad šiaip muzika, natas, jas galima užrašyti matematiškai. Ir tada ar tu gali, ir jeigu mes viską konvertuojame skaičiukus, nes tu gali užrašyti tiek laiko trunkantį natą, toks dažnis, temražas, sistema, kaip ją prašyti, ir tada, jeigu tai yra matematika, tai reiškia, kad tu kaip ir užsikopiraitini tam tikrus skaičius. Bet vadinas, ar tai logiškai yra, kad... Ar tai galima? Jo, nes, pavyzdžiui, du video, kuriuos, manau, visai įdomu pažiūrėti ir šiaip atspirties taškas permastyti, tai yra Tom Scott, kurisai, jo video vadinasi It's not YouTube copyright, it's the world.
bet kuris jisai aiškina šiaip apie patentus ir copyrightą, kai, kaip tenais yra. Ir kitas yra Adam Neely, toks basisas apie copyrightą, kuris ten pasakoja tokį įdomią istoriją, kaip du muzikantai, kompozitoriai ir programeriai sugalvojo sukurti programą tokią, kad jie galėtų užkopiraitinti visas egzistuojančias melodijas, kurios dar nėra užkopiraitintos. Tai labai šitie praplės, bet šiaip, o viską baigiant, tai tiesiog remkit kūrėjus, eikit į festivalius, eikit į gyvus koncertus, ir pasitaikius progai visuomet, nežinau, įsigykit turinį, palaikykit vieni kitus ir kitas, ir nes už patiktukus, kaip jau šnekėjom. Jo, nesusimokėsiu už kilovatvalandės. Ačiū Domui, kalbėjausi su Domu Raibiu, o baigdamas rekomenduoju knygą, kuri iš tolo panašiai mūsų temą, ir tai vadinasi Viljamo Urbano knyga The Last Day of Teutonic Knights, šnekama apie kryžiuočių ordiną, kuri, ir beje, mes savo istorijoje mes labai daug šnekame apie save, apie Vytautą, apie Darkonas, bet labai mažai šnekame apie kitą pusę. O jų kraštas ir jų sukurta valstybė buvo be galo įdomi, bet aš apie ją ištikringą pasirkiu dėl to, kad pasirodo buvo etapas, kai kokius 10 metų kryžiuočių ordinas kovojo su Gotlando saloje susėdusiais piratais, vadinamas Victual Brethren, tai kurio tokie buvo Baltijos jūrai, pasirodo, irgi buvo piratai, kurie vogdavo laivus, grobdavo moteriškės, plėždavo joms garbę, pardavinėdavo vogtas prekes. Žodžiu, egzistavo ir mūsų krašte tokie, bet su jais buvo, beje, tikrai gana greitai susitvarkyta. Nes kad tas reiškinys, ko gero, visiems darė daug daugiau skausmo negu dabartinis piratavimas. Šios knygos rekomendacija su jumis ir atsisveikinu. Priminsiu, kad tai buvo daiktiniai įrodymai. Mūsų galima klausytis 12.12 kiekvieną ketvirtadienį LRT radio eteryje. O jeigu jūs dar nesate įstikinęs, ar čia yra legalus turinys ar piratinis turinys, tai galite tai pasitikrinti ir po to pasitikrinę ir įstikinę, kad tai yra legalu, išsitraukti jums patogiu metu LRT radiotekoje. Atsisveikinu su jumis, iki kito karto, iki.